pasaulio paslaptys. Čia proto pemza. Bet tai Dedalas nesūnus buvo? Ne, jis tėvas buvo. Ai, tėvas. O Ikarasas, kur per aukštai pakilo ir tapo geltonu autobusu. Čia vyresnį kartą į šitas tikriausiai. Vengriška produkcija, tarp kitko. Ačiū, kad nustatėt nuotaiką, lyg man nebūtų baisu. Labai gerai. Sveiki prisijungę skalsiausios dvasios klausytojai ir klausytojas. Jei nepastebėjote, įsijungėte tinklalaidę Proto Pemza. Vienintelė ektoplazmos receptų supirktuvė tarp mylimos Lietuvos sienų. Prigesinkit šviesą ir palieskit Ouija lentą, nes iš anapus ausinės su jumis sveikinasi saldžiabalsis šėtonas Povilas. Sveiki. Laikom dėmesį, nes prie mikrofono linksta verbalinės dekapitacijos šmėkla Aivaras. Džambo. Nesustojam. Balso stygas priešų krūjų sušildęs dešinė tiesia punsko demonas Tomas. Ahoj, hoj. Ir žemai lenkiu galvą, nes šio vakaro spiritizmo seansą vairuosiu aš, būrėja Vaiva. Jau tikriausiai supratote, kad šią laidą šiek tiek priderdiname prie taip vadinamųjų aktualijų. Spalio ir lapkričio mėnesio sandūros krikščioniškame pasaulyje jau daugiau nei 1200 metų skirtos suartėjimui su vėlių pasauliu. Nieko kitai ir nesitikėčiau. Gal man jau baisu? Net dabar galvoju. Kam čokila? Kad sukurtume... Tikrai visą nuotaiką pasakysiu, kad mes prisigesinom šviesas ir įsijungiam jas raudoną spalvą. Taip. Ir kadangi Povilo veidą apšviečia jo kompiuterio ekranas, jam padaryti tie V formos antakiai ir jis daug piktesnis atrodo negu visą laiką. O akinių stiklose matosi pornografijos portalas įjungtis. Aš matosi? Tai viskas gerai, Povilo. Visi savi čia. Čia jeigu būtų neįdomu. Jo, jeigu pradės girdėtis tos, tada žinai, kad... O jūs tik šitam epizode pastebėjo? Nu jo, nebuvo tokio ambiance sukurto. Blem, reikia prisitildyti ekraną. Ta proga, pasidalinsiu keliomis lietuviškomis istorijomis apie bildukus, velnius ir šmėklas, pasklidusius po visą mūsų šalį. Nuo Utenos iki Skuodo, nuo Kėdainių iki pat Šilutės, būtybės iš ano pasaulio, nedavė ramybės vaikams, suaugusiems ir žinoma, kunigams. Visada. Vargšai kunigai. Engiami yra. Istorijos, kurios papasakosiu, žinoma, sodri pagardintos agrarinių prieskonių. Tačiau čia ir slypi visas jų žavesys. Mano subjektyvių vertinimų hiperbolizuotos jų versijos ne kiek nenusileisiu Holivude frančizėmis paverstoms anglosaksų pasakėčiams apie įvairiausius poltergeistus. Nice. Nu, turėsim Canterbury'o pilies vaiduoklių atinį. Jo, nežinau, tvarto vaiduoklių labiau, bet jo. Verandos. Verandos landūnas. Landūna, atsiprašau. Verandos landūna, labai geras personažo vardas. Ta baisia proga kviečiu įsikurti rudens prieblandoje, ar dar geriau apleisto namo palėpėje, savais būdais atpalaiduoti sąmonę ir leisti sau šiek tiek pasvajoti apie pasaulį. Ai, savais būdais, kai atpalaiduoji sąmonę, tai... Prisidėkite moliuką. Žinai. Mes žinome, kad mūsų klausytojai itin skeptiški ir reiklus. Tačiau hei, atsipalaiduokim ir prisiminkim, kad net ir stipriausios mokslinės teorijos sako, kad 95% visatos sudaryta iš tamsių energijų ir medžiagų, mūsų pažinimui paliekant varganą 20% visko, kas egzistuoja. Žodis. Patys šiandienos istorijų neišgalvojame, todėl dalinamės šaltiniais. Žinių šiandienos istorijoms semiausi iš Astos Baranauskienės straipsnių rinkinio Vaiduokliai pasirodo vidurnaktį, Edvardo Dombrovickio ezoterinio veikalo Ženklai iš Anapus, 90-aisiais metais Respublikoje ir 2000-aisiais metais Lietuvos ryte spausdintais straipsniais, bei gausybė super duper keistų internetinių blogų. Bet šalia to informacijos apie paranormalų į pasaulį pasisemti davė ne kas kitas, o didi tarpukario pažiba kunigas Juozas Tumas Vaižgantas. Vaižgantas 1930-aisiais buvo publikavęs leidinuką pavadinimu Kanauninkas Petras Legeckas ir jau gyvenimo nuotykiai. Ten radau Legecko Vaižgantui pasakotą istoriją apie apsėstus namus iš maždaug 1870 metų. Damn.
Tiesa, Vaižganto užrašytą istoriją pasakosime kitos savaitės idėjų komposte, laidų cikle, kuris prieinamas mūsų kontribį rėmėjams. Ar verta tapti mūsų kontribį dalimi? Jei tau nepatinka papildomos turinys, nemokami proto pemzas marškinėliai ir susitikimai su mumis, tikriausiai ne. Jeigu ką, tai sekantis idėjų komposto epizodas jau 60, o bendras papildomų laidų skaičius jau remiasi į 3-ženklių skaičių teritoriją. Tik pridėsiu, kad vien šiemet su Contribee Hebra leidomės žaisti lasertago, ėjome į ekskursiją Paneriuose bei rinkomės susipažinti Kaune. Ei, nepamiršk, kad Contribee remiai dalyvauja mūsų turinį apsprendžiančiose apklausose ir šiaip visą turinį gauna anksčiau nei visi kiti. Turime skirtingus rėmėjų įkainių lygius, todėl visada gali pasirinkti palankiausią sau. Net jei nemėgsti įsipareigoti, ne problema. Atskiras laidas galima įsigyti už vienkartinį 2 eurų mokestį. Arba kitaip tariant, kelios valandos mūsų darbo už čipsų pakelio kainą. Užsuki contribee.com/protopemza ir kitaip padarysi sugrįžk, nes mes leidžiamės į pirmąją šiandienos lietuvišką vaiduoklių istoriją. Tauragnų bildukas. Šią istoriją apie susidūrimą su paranormaliu pasauliu neva pasakojo kunigas Povilas Čiučkis. Per anksti suregavau į Povilą. Taip. O Povilo... Čiučkis? Povilo... Taip, Povilas Čiučkis. Čiučkio. Čiučkis. Tai nepatyčios. Ne, tai pavardė. Taip. O šią... Povilo Čiučkio istoriją užrašė kunigas Viktoras Šauklys. O, labai okay. Lietuviški vardai. Taip, abu lietuviai. Bet... Šauklys surašė Čiučkį. Taip, Šauklys surašė Čiučkį. Čia šitoj vietoj prisipažinsiu, kad pirminio šaltinio neradau, bet abu dvasininkus pavyko aptikti išties gyvenus 20-ojo amžiaus Lietuvoje ir kurį laiką tarnaus vienoje parapijoje. Tai yra kažkiek... Tikrumo tame tikriausiai. Tikri asmenys, kitaip tariant. Taip. Čiučkis iš tikrųjų egzistavo. Taip, Čiučkis tikrai egzistavo. Ir aš... vietiniai čiupakabra. Ne. Čiučkis gerbtinas kunigas buvo, taip. Čiučkė pabra. Vėliau ar mes trukdom tau? Ne, pasakysiu. Gerai. Kad ir kaip ten būtų, neleiskim faktom sugadinti geros istorijos. Tai... Jo. Veiksmas vyksta 1957 metais Žiezdrių kaime Utenos rajone. Žiezdriai įsikūrė greta papirčių piliakalnio. Kaima iš visų pusių supa itin miškingos vietovės, o šiaurėje išsijuosias Tauragno ežeras. Nors dabar ten gyvena vien ženklis skaičius žmonių, 57-aisiais Žiezdrių gyventojais būtume užpildę ilgą trolibusą kamščių metu. Maždaug 100 sielų. Kaime lankomės kalendorius skelbiant spalio 27 dieną. Dangaus skliautą uždengusi cepelininių debesų paklodė, o kūną glosto širkšti vienženklių Celsijaus įverčių pažymėta rudens vėsa. Kaip gražiai išreikšta. Ačiū. Galėsiu cituoti. Tavo šalikas atitinka tavo rašymą. Taip. Aš šalik ir buvau, kai rašiau, žinai, iš karto. Deklamuok toliau, prašau. Sustojame prie vienos kaimo sodybų. Ten glaudžiasi Grašių šeima. Sutuoktiniai Andrius ir Jedvyga, judvėjų dukra Ona, Andrius tėvas, taip pat vardu Andrius, bei vyresniojo Andriaus brolis Anupras. Viso 5 Grašiai. Kaip ir pridara sekmadienį, sutuoktiniai išmovė į turgų, namie palikdami 2 senelius ir 13-metę Oną. Mergaitiai iš tvarto traukiant trobon, akį užkabino 2 trobos gale iškulti langai. Kaip ir pridara paaugliai, Ona apie įvykį pirmiausia pranešė kaiminystėje gyvenusiai draugai. Argi, turėtum daužt kilikusius langus. Kodėl? Jos namai. Jos namai, prasme. Įsivaizduok, 57 metais, jeigu sužinotų, kad tu išdauži langus, tai tikriausiai atiduotų į Sibirą. Jezau, atsiprašau, o jėtau. Pajokautum, žinai, aš jau čia. Prie nos ir jos draugų netruko prisijungti ir dar keli apylinkėse buvę vaikai. Audringa naujienų aptarinėjimą pertraukė caktelėjimas. Grupelį išgirdo stiklą mušančio akmenuko garsą. Tada dar vieną, ir dar vieną, ir dar vieną. Interneto netbukintiems vaikams iš absoliučiai niekur jie apdaužytą langą skraidantis akmenis sukėlė šiokio tokio streso. Vaikai viską metė ir išlėkė pas telefonu apdovanotą kaimyną, kur kaip mat paskambino į miliciją. O kiek vaikam metų?
13, ankstyva paauglystė, 12-13, jo, visi yra maždaug vienmečiai. Jo, jo, jo. Kaimas apsuptas miško, ar ne? Taip, jeigu pažiūrėtumėt iš Google Maps, tą vietą labai iškart spūkiai atrodo, nes viršuje yra ilgiausias maros Lietuvos ežeras, tas Tauragnas, ar kaip jis vadinas, iš aplinkui, iš visų pusių miškai yra tokia pasagos forma ir vienas kelias lauka, tik tai iš, iš to. Užuovėjo vaiduokliui. Anksčiau už pareigūnus namo grįžo tėvai. Kaip ir pridara šeimos galvai, tėvas Andrius stvėrė kirvio ir lydimas visos lietuviškų keiksmų paletės kelis kart apsuko valdas, ieškodamas langus potencialiai iškūlusių neklaužadų. Bet nieko ten nerado. Nėra tai nėra, ką jau? Atėjo tamsa ir visi sugulė miegoti. Paryčiais namų ramybė sutrikdė šaižus dūštančius stiklų garsas, staiga suvirpėjo visos sienos. Pakilė iš lovų, namo vyresniai vargiai tikėjo savo akimis. Po kambarį skraidė daiktai, daržovės, iš šonus grivinėjo ant žemės sustatyti kibirai. Susimetę į krūvą, žiezdrių grašiai nusprendė po vieną nebesiskirstyti ir naktį praleidė susispietę virtuvės kampe. Praėjus maždaug parai nuo onos skambučio, apie 12 valandą dienos sodyboje apsireiškė visa sovietinė svita. Įgaliotinis Rudėnas, kolūkio pirmininkas Kilkus ir apylinkės pirmininkas Rusgas. Puikus, puikios pavardės. Visiškai. Kilkus. Kur jos dingo? Išmėti. Tai paskui tuos tris atsilinko visą hebrą smalsuolių, nes kitą rytą jau žinojo kaimas, kad kažkas įdomaus vyksta. Programantė viškai primena, ne? Jo, jo, yra, yra. Čia yra kaimo vakarėlis, nes ką daugiau, kažkas, daugiau veiks, vyksta, kažkas vyksta. Kažkas vyksta, taip. Bet jie atvažiavo pasižiūrėti. Iš vakarėse skambino taip. Mergaitę, kvietė policiją, nes išsigando, kad kažkas daužo langus, bet policijai sureaguotų užtruko, nu kiek, 12-16 valandų, kol galiausiai, ir tai net ne policija, čia įgaliotinis, ta prasme. Kol surado arklį kažkur apylinkėse laisvą. Jo, kol visi tai susirinko, jo, pasidarė tvarkarašis, kad aš negaliu tą valandą, žinok, man pilatas yra. Visiškai kitaip gyvenam dabar šiais laikais, atrodo, pagalba yra... Iš karto. Jo, iš karto, maksimaliai. Jei kažkas blogai, tai pagelbinė atvyks. Turbūt esminis klausimas yra, who you gonna call? Rudėnas. Rudėnas, jo. Blema, tikiuos, kad jie atvažiavo su temp, tipo, ne mašina tokia kaip Ghostbuster, bet tempiamu karietą. Jo. Rudėnui, Hebrai ir visiems kitiems visiems susirinkus kieme, grašiai išlindo laukan papasakoti savo nuotykį. Jiems beriant mažai tikėtiną istoriją, įtempiausis klausė tikrai dviženklis skaičių žmonių. Tai be grašių dar buvo virš 10, trys tie oficiozai. Tai 8, nes šeima ir aš... Šeima nesiskaito į šitą skaičių. Jo, nesiskaito. Okay. Onos tėvas Andrius jau buvo bepradėjęs dalintis krajojančių daržovių vaizdais, kuomet į smalsuolių minę išskrido pagalys. Nuo stogo tiesiog atsikabino ir žmonės šovė medinio konstrukcijos dalis į tą grupę žmonių. Į nieką nepataikė, bet tie, kad visi prasiskirtų. Okay. Persigandę žmonės iškart puola į aimanas. Visi aplink rėkti ir stebėtis to, kas vyksta. Tuo pat metu apšalio sovietinio aparato klapčiukai žvalgosi tarpusavį, nesuprasdami, kas per Stalino ūsai čia dabar darus. Nu, jiem dar ir šiaip susigaudyti reikia turbūt. Bet. Susivokęs esantis autoritetu, įgaliotinius Rudėnas sušuko visiems nusiraminti ir pasiūlo nežindintis lauk. Tai visus stebėtojus lauk. Eikit. Žinoma, ne grašiams. Jų pusint pasiusta kita frazė. Sveiki, krata. Įgaliotinis kartu su kolūkio ir apylinkės pirmininkais gerai prakratė sodybą, bet nieko neįprasto ten nerado. Nu, ne. Savo veikiausiai tarė ir dėl visako visą grašį turtą perkratė dar kartą. Šį kartą rado, tai gal ne tai, ko tikėjosi. Užlipę į palėpę pastebėjo ant apversto kibiro pastatytą kryžių. Dar prieš pusvalandį tas pats kryžius stovėjo virš krosnės. Ir visi tą matė. Na, reiktų čia kreipi šiaip. Gal aš pakeisiu šviesas? Nešioti daiktus draudžiama nebuvo, todėl įgaliotinį grašių trobą galiausiai paliko, nes nu, už kryžių pastatytą ant kibiro nelabai ką pripašysi. Kitą dieną pro grašių namus dar prasuko Utenos policija ir dėl visą ko perkratė trobą dar kartą. Kažkaip man atrodo, jie su kiekviena krata vis po kokį krepšiuką kažko išsineša iš grašių. Kas morkų, kas svagūnų. Aš kažkaip galvoju, kad gal krato taip ypatingai, nes nepamirškim dar neseniai partizanis. Karas jo. Kaip ir pasibaigęs tokio... Bet šiaip atrodo, nežinai ką daryti,
daryk ratą. Jo, jo, jo. Nu, einam paieškosim, kiba. Kad žinotų kitą kartą. Taip. Ir neskambytų. Nu, dabar susidėkit atgal visus daiktus, kad jau taip. Tai Utenos policija net apversto kryžiaus nerado. Išjokė žmonės, išjokė įgaliotinį ir išvarė atgal į Uteną. Žiūrėjų perspektyvos, jos kaimiečiai išsikvietė į kratą ir nieko nepadarė dėl šito. Be didesnių nuotykių praėjo visos 2 savaitės. Grašiai spėjo pasikeis langus, namus susitvarkyti ir gyvenimas po truputį nusistovėjo į įprastas vėžes. Vos vienas kitas moliūgas per žiemą praskrido. Tomis vėžėmis riedėjo įprastas lapkričio pirmadienis. Tėvas kurti darbuose, motina pas gyvulius, o namuose Ona su seneliu Andriumi bei seneliu numeris 2 Anupru. Trijulė kažką ramiai kuisėsi po trobos kampus, o nutvarkinėjasi, senoliai malasi ieškodami, kuo naudingais būti. Bet pyst ir vėl dūžtančias stiklo garsas. Pro langą įskrie akmuo taip stipriai, kad kalai sieną ir krizdamas su knežina mulinę podynę. Pirmoji šukės rinkti prilekė Ona, surinko 6. Mergaitį žiūrint, nuo jos delno viena šukė tiesiog išnyksta. Lieka 5. Tuomet išnyksta dar viena. Lieka 4. Pribėgė senelis, ramina besipurtančią mergaitę ir bando iš rankų paimti 2 ženas. Tačiau vieną gauna iš nugaros į pakaušį. What the fuck? Yeah. Okay. Siuto paimtas vyras surinka. Kas čia yra ir ko reikia? Riksmas, žinoma, buvo retorinis ir atsakymo vyresnysis Andrius nelaukė. Tiesa, jį gavo. Amo netekusių namiškio akivaizdoje ant aslos iš smėlio formuojasi raidžių kontūrai. Nematoma jėga užrašo. Išeikite iš namų arba statykitės. Tos pačios dienos vakare namo grįžęs Onos tėvas Andrius šeima aptiko lengvos isterijos būsenos. Seneliai ir Ona susėdė skirtingose kampuose, stiklinėmis akimis žiūri į tolį, o žmono Jadvyga pakritusi ant taburetės nervingai juokėsi. Išklausęs namiškį istoriją apie dienos įvykius, Andrius pradėjo tikrai nerimauti. Netikėti dukra, tėvų ir žmona preteksto nebuvo. Nuo daužomų stiklų ir pakaušin lekiančių akmenų kentėjo visi. Todėl, kaip ir kiekvienas racionalus žmogus, Andrius pradėjo kelti esminius klausimus. Pavyzdžiui, gal namas stovi ant kokių senų kapinių? Arba gal kokia pikta akis nužiūrėjo ir užkeikė grašių šeimyną? Kaip ir jo tėvas, Andrius jaunesnysis klausė labiau retoriškai, bet gavo tą patį. Prieš šeimos akis ant sienos atsiranda užrašas. Palaidoti lavonai. Nemeluokim savo. Didesnė dalis mūsų po tokio esybės atsakymą būtų storosio žarnos turinį kelnių tuneliu pasiuntę į batus. Aš jau dabar į fijaučiuosi. Bet ne Andrius. Andrius buvo 60-mečio Lietuvos, sovietinės Lietuvos kaimo vyras. Perskaitęs užrašą, jis tvirtai paklausė. Ar sutinkat laikyti mus per žiemą? Dabar negaliu nukelt namo. Jo, labai praktiškai. Tiesiog, ar galima, tai, galima gyventi. Logistika užima. Jo. Gal galim susitarti. Art of the deal. Grašiams pasisekė. Paranormali esybė nesišakojo ir sutiko palaukti. Todėl Andrius pratėsi itin ūkiškų klausimų eilę, kol sukalbėjo su esybė, kad niekas troboj daugiau nebebus daužoma. Sutarė, kiek karvių atiduot kam. Žmogus išsiaiškino, kad nieks langų nebedaužytų, šaršalą nebekeltų, kad viskas būtų... Susitarimas. Jo, yra viskas... lavonai, yra, žinom, jo. Klausom. Ir bet... viskas raštu vyksta, tai čia kaip taip. Ir iš karto teisiai, tai labai... Taip. Duosi, žiūrėk, išeinam parukyti. Nesikarščiuojam, čia nieks problemų nenori. Kačerga, kiekšiau žnugarosiu. Sutvarkęs logistinę dalį, Andrius šiek tiek nusiramina. Nors taip nebuvo, bet įsivaizduokim, kad dabar jis jau su pridegtu cigaru fotelyje, viršutinė marškinių saga atpalaiduota ir galima ramiau pasikalbėti. Pavyzdžiui, pasitirauti, kiek gi ten tų lavonų po namų pakasta. Kreida darytas užrašas ant sienos raidėmis užrašė 2. Šeimos galvai paprašęs atskleisti, kur palaidoti kūnai, prie krosnės atsirado kreida nupieštas kryžius, šalia jo ir 2 balti taškai. Po 1 kiekvienam lavonui. Fuck. Man įdomu. Yeah! Povilas nežiūri porno. Kalbėdami toliau su vaiduokliu, išsiaiškino, kad palaidoti tėvas ir sūnus.
1942 metais nužudyti Antanas ir Jonas. Vyrai neva tiesiog ėjo pro šalį, kažkam užkliuvo ir buvo nužudyti. Kas nužudė, esybė nežino, tačiau 42 tėvo ir 19 metų sūnaus kūnai buvo surinkti ir John Wayne Gacy stiliumi pakišti po namu. Labai logiška įvykių seka. Aš suprantu, kad turbūt panašai darytau jų vietoje, jeigu pavyksta tau pagaut kontaktą su ta būtybe. O jie žinojo, kad iš tikrųjų ten buvo kažkas nužudyta? Ne, jiems čia buvo naujiena visiškai šito vietoj. Jie nežinojo ir ten, kaip rašė tai knygai, tuo metu jų namą statė kažkada panašiu metu, tai statybų metu pakišo tuos kūnus ir jie užstatė namą ant viršaus ir nieks nežinojo, kad ten yra lavonai kažkokie. Nu, bet ir iš vaiduoklio pusės protinga, negertysi pečių pažiūrėt, ar ten tikrai kažkas. Ne, tai pažymėjot, kad viskas aišku būtų, žinai. Ir čia tokia, atrodo, žauri mirtis irgi, nes tai kaip ir ne karas, ne konfliktas, bet gal, nes kažkas kaip norėjo paslept kūną. Tai jo, nėra kažkoks... jo, taip negali palikti ant kelio nušautus kaip politinius kokius nors, ne, jo. Tiesiog. Sekančią savaitę netruko net ir vaiduoklių istorijai šeidį įvykių. Tikrąją tą žodžio prasme, velniop dingo santaupos, visiems miegant kažkas paruošė vaišės, o galiausiai onos kišenėje atsirado raštelis, liepęs eiti į kooperatyvą, kuriame nepažįstamas vyras pridėjęs maisto ir liepė parsinešti atgal namo. Pinigus beje gražino, jie dingo ir atsirado atgal. Atsirasdavo naktį paruošto maisto, tada dvasia užrašydavo, kad suvalgykit jį. Buvo labai keista ir nematyta man bent jau niekur situacija. Tai rodos, čia nėra pikta dvasia pati iš savęs, čia yra dvasia kažkokia... Močiutė. kuri gali tau pakenkti, bet gali ir padėti. Arba, žinai, bando tiesiog terrorizuoti visą laiką, nes ramybės tuose namuose nėra. Visą laiką tu gyveni su kažkokiu esybė, kuri rašinėja ant sienų, tau davinėja nurodymus ir panašius dalykus. Ir mes nežinom, kaip prastai arba gerai buvo paruoštas tas maistas. Tiesa, nežinom. Kur buvęs, kur nebuvęs, antroje lapkričio pusėje pas vietinę įžymybę tapusius grašius apsilankė ir kunigas Čiučkis. Šeimos galva Andrius, visiškai nesikuklindamas, kunigui parodė prašinėtą sienas, lėjo širdį apie bemiegęs naktis ir skrajojančius objektus. O kunigas toks, nu, jūs reikia ekskrementus mesti į tuoletą, o ne? Jie tai jau gal kiaušinius dėjo name. Bandėt išsiblaivyti? Bet visiškai ne tai buvo. Dvasininkui tai veikiausiai nebuvo pirmas radeo, nes paklausęs vos kelias minutes, Čiučkis liepė su vėlė namiškiams daugiau nebekalbėti. Kunigas buvo įsitikinęs, kad jei čia kas nors ir yra, tai tik piktoji dvasia. Čiučkis ne iš Čiučkio spirtas. Čiučkis kaip tik indoktrinuotas ateina su savo versija. Jo, jam jau vaidenas čia, ta prasme, aišku, ir taip tikrai yra. Gal pažįstama vėlė. Gal pats nužudėti tuos žmonės ar pagasit. Nieko čia nėra, ką aš nekėsiu jais. Jo. Būtent, rimtai. Ko čia reikia? Vakare, po susitikimo su Čiučkiu, Andrius švarko kišenėje aptiko raštelį, kuriame anglimi nupieštos raidės sakė. Gerai, kad kunigo paklausė Andriau. Tiesą sakė, aš... Velnes! Kunigo apsilankimas velniui neįtin patiko. Dvasininkui išvykus vėl dužo langai, pradėta svaidytis burokais, o į sieną didelį jėgą tėškėsi kiaušiniai. Tik ne burokai. Šiaip jau yra šeštadalis šaltibarškai. Gal tą ir bandė padaryti. Omletas ant sienos. Jokai, bet apie kiaušinius pasako, kad skrėjo tokiu nežmonišku greičiu, kad švilpia prausis, kai krito. Ne tai, kad žinės. Kiaušęs vaidis gavo. Jo. Aš labai tikiuosi, kad sviestui nieko. Dienos bėgo, o velnės rods mėgavosi žmonių dėmesiu. Susirinkusiems smalsuoliams nesibodėjo rodyti triukų ir gazdinti skraidančiais daiktais. Daugiausia tiesa kliūdavo patiems šeimininkams. Į senelio brolį buvo mestas svarelis, kuris prakirto senukai ranką. Andriui jaunesnėmi galvo sudužo stiklinę, vyresnysis Andrius apmėtytas burokais, o žmona galvon taip pat sugėrė stiklinę. Va, iš visų šitų... Tikriausiai buvo geriausiais baltiniais apsirengęs.
Kas abidna būtų visai. Bet šiaip jis esat ranką laiką broką? Tors praslėsi, gal už broką yra visai. Ne juokas. Ne juokas. Taip, taip būtent. Bet aišku, kur kas būtų labiau cool, jeigu, pavyzdžiui, radijas skraidytų, ne, negu broką skraidytų. Bet jie neapleido namų. Kur jie eis? 57. Ten miškai ir ežeras, tai kur nu, jie siūlo eit? Nu. Tave ką tik apšėrė burokais velnė. Tavo namuose. Jo, bet, Paulai, pėmsė. Tavo namuose, va, būtent. Žmonės pragyveno antrą pasaulinį karą, turbūt žmonės pragyveno fucking Staliną. Nu tai čia burokas jau, jo, kažkoks velnės jau tikrai manęs iš namų neišgins, žinai. Ir noriu pastebėti, kad atakos suaktyvėjo po kunigo apsilankymo. Taip, būtent. Oh. Būtent. Sutapimas. Coincidence. Ja. Tai jam nereikėjo. Tai, čiučkis čia ir užtraukė. Matot? Čiuk per anksti atvarė. Gali būti susijęs su tuo, kad čiučkis nebūtų čiučkis, jeigu būtų atsinešęs šventinimui reikalingas regalijas su pirmu vizitu, bet jis pračiučkino jas ir neatsinešė. Tiesiog atėjo. Okay. Čia gal tiesiog... mokama paslauga buvo. Pirma atėjo. Tai aišku, jo, jo. Neįėjo į demo package. Pirma apsidairo, ar tipo galima, verta į tenai. Ja. O jeigu čia... norite... Pigiai nebals. Kaip burokai? O, čia premium. Šavenės. Oi, šavenės. Ta aukų pintinaitė taip kiša. Jo, ir išeina tiesiog. Palieka pintinaitę. Pažiūrėsim, ar primės velnės čia ko nors iš... Realiai jisai turi monopolį toj rinkoj. Realiai, nu kaip, realiai pasikvies kito kaimo kleboną, žinai, bet čia gali būti kokie kartelniai susitarimai tarp šitų institucijų. Sakralinis kartelis. Nors agresyvus, tačiau velnis nežinojo, kad jo laukia dar vienas susitikimas su kunigu Čiučkiu. Skirtingai nei pirmojo apsilankymo metu, šį kartą kunigas atsigabeno visas reikalingas regalijas. Ir... Akinius nuo saulės. Akinius nuo saulės, cigarą. Aulinius batus apsimovė. This time it's personal. Mačetė kryžiaus forma. Ir šventinto vandens tą vandens pistoletą. Ja, jo, jo. Ir norėčiau įsivaizduoti, kad grojant Highway to Hell išventino kiekvieną namo kampą. Okay. Liepęs šeimai bent vieną naktį pareigingai melstis, Čiučkis, pasak Čiučkio, padėjo tašką šioje istorijoje ir bent jau kiek žinoma, po to velnės nebesivydeno. Jis išgūjo į lauk savo šventinimu per visus namus. Tai Čiučkis single hand. Šiaip Čiučkis atnešė velnė. Ir tada išsinešė. Nu, tikriausiai. Kaip pritraukti besimeldžiančius žmonės klientus arčiau jo bažnyčios? No. Užtrauk tai, bėdą ir tada ateik išgelbėk jūs. Tai, po Čiučkio... Pats susikuri savo rinką. Nu. Realiai taip. Kurią kontroliuoja, nes esi monopolistas. Tai jie, čia yra brilliant. Jo ir demono verslas. Jūs baikit mus ekskomunikuosiu šitos jūsų, jūsų kalbas. UAB Čiučkis ir demonas. Čiučkis ir partneriai? Demčiučia. Demčiučia. Tai Čiučkiui visiškai pavyko išvaryti velnę, tai Andrius Grašys vėliau tik pasakė kunigui, kad dar gal nerdamas atgal į pragarą, velnės dar spėjo Andriui su stiklinę per pakaušį stuktą. Bet ne žmonai. Ir dingo iš namų. Mm. O Čiučkis neturėjo kažkokių pasiekmių po šito? Ne, čia yra taip Čiučkis į mano pasaulį atsirado su šitą istoriją ir po taip, to iš jo. Jis sėkmingai gyveno, keliavo per parapijas, tikiuos ne dėl pedofilijos skandalų, bet... demoną tiesiog eksploitino toliau. Jo, kartu su to pačiu demonu visą laiką iš... Keliavo iš parapijas į parapiją. Įsivaizduoju Čiučkį su sutana, jau taip tokį ant vieno kelio priklaupusi ir galvą nuleidęs. Du vandens šventinto ginklai rankos ir taip amen. Ir tada saleks. Lenkimų velnės. Istoriją apie lenkimų velnę radau apibūdintą Baranauskienės ir Dombrovskio knygose. 90-ųjų rūpjūtį straipsnėje pavadintų Velneva Velnėja įvykė prašė ir dienraštis Respublika. O, čia mano mėnesį klausyk. Taip. No. Baranauskienės knygoje yra ir namo, kuriame nevašlaisėsi velnis nuotrauką. Jos autentiškumą patvirtinti pavyko pasitelkus Google Maps'us. Autoriai panašu tikrai lankėsi įvykę vietoje, kalbino liudininkus. Nusikelkime į naujos Lietuvos pradžią. Sveiki atvykę į 1990 metų birželį. Oh, wait.
Kažkur Marijampolėje ar tai Anykščiuose penktą gyvenimo mėnesį skaičiuoja Povilas. O Tomas, Aivaras ir aš netrukus prisijungsime prie jo. Aš jau ruošiu jums. Karštame vasaros ore sumišė tvyro pabaigos ir naujos pradžios jausmai. Sunku nepastebėti, kad vos prieš 3 mėnesius Lietuva paskelbė esanti laisva. Yes. Atgimusi spauda aptarinėja ministrės pirmininkės Kazimieros Prunskienės veiklą, laikraščių reklamos kviečia keisti rublius į geriau vertę išlaikančius daiktus, o radio bangomis keliauja ką tik pasirodęs antrasis foje albumas Žodžiai į tylą. Nice. O kalbės apie poltergeistą, kuris privertė Prunskienę portugališkai? Aš turėjau paties paklausti. Čia man rodas atskirą epizodą verta. Čia gal labiau būtų jagintas egzagožino kategorija, pataikantis. Ai, nes iššifruoti reikia. Atsirandame mes Lenkimų miestelėje, šiaurinėje Žemaitijoje. Lenkimai stūkso į vakarus nuo Skuodo vos per 1 kilometrą nuo sienos su Latvija. Miestelio vakaruose veši Margininkų giria, pietuose ir rytuose 10 kilometrų dirbamų laukų, o šiaurėje Šventosios upė ir Latvijos miškai. Nustapu. Sustojame prie 13 numerių pažymėto namo, kuriame glaudžiasi Ona Blonskienė ir jos 12-metis anūkas Vaidas. Vaikystė vaikų laimės pašikštėjo. Aistringas tėvo entuziazmas alkoholiui pastumėjo močiutę nuką priglausti pas save. Vis dėlto liudininkai pasakojo, kad 12-metis mokėsi neblogai, buvo judrus ir tiesiog smalsus kaimo vaikas. Man patinka, kai vaikus apibūdina kaip judrus. Jo, juda vidutiniškai mokina. Pasak Baranauskienės, vienas pirmųjų apie įvykius 13-ame name sužinojo Vaido mokytojas. Jo vardo mes nežinom, todėl vadinkim Rimu. Tu pats šitą vardą jam davai? Taip. Tokis aš neprieštau. Generic. Taip. Gana generic. Jis kaip Steve, ne? Rimas, ta prasme, Rimas okay. iš Lenkimų, ne? Vieną birželio rytą persigandusi Ona paskambino Rimui ir paprašė jo atvykti į namus. Kaimo realiems nesvetimas mokytojas įtarė būtinį smurtą, todėl pagalbos šauksman atsiliepė. Atvykęs rado išbryškusią Oną nuo ašarų paraudusiamis akimis. Namo viduje svečia pasitiko karo zoną primenantis vaizdas. Beveik visi kambarių langai buvo išdaužyti. Susimaišysios su stiklo šukėmis ant grindų gulėjo nutrauktos užuolaidos. Aplink mėtėsi sudaužytų indų šukės, maisto likučiai, o prieš kambaryje gulėjo nuversta didžiulis spinto. Jo, tai atrodo, kad būtų struggle buvo. Kažkas buvo, jau. Nu jau labai judrus vaikas buvo. Ona pasakojo, kad ramų miegą sudrumstė persigandęs anūkas tą naktį. Močiutį vaikas pasakojo, matęs kažką vaikštant po namus. Pamaniusi, kad jam susisapnavo, Ona pasiėmė persigandusi anūką miegoti kartu tiesiog. Vos išjungus šviesą, visą namą supurtė garsų simfoniją, tarsi vienu metu dūštantis stiklai, indai, virpančios spintos. Moteris pašoko iš lovos ir užsidegė šviesą. Net apsidaryti nespėjo, kai prieš jos akis nematomo jėga tiesiog išsvedė anūką iš lovos. Žemėm pradėjo virsti baldai, skraidyti šukės ir kiti namų rakandai. Ona ir Vaidas naktį praleido susikabinę ir bijodami pajudėti, o šaršalas tęsis iki pat patenkant saulį. Rimas istoriją išklausė, bet visgi liko prie realesnės įvykių versijos. Kažkas įsilaužė ir išgazdino seną moterį su vaiku. Čia ir tas palauk, tėvas kas galėjo, ne? Jo, tėvas ar... Kuris mėgsta vartoti alkoholinius... Maža kas šitoje vietoje galėtų tokį padaryti. Tikrai ne poltergeistas bardaką namie pamačius yra pirma reakcija. Ne? O tam berniukui kažkas buvo susitrankė stipriai ar buvo sužalotas? Ne, neminėjo šitą, tiesiog, kad jį išmetė iš lovos. Ten apie mėlynės ar kažkokius kitus matomus dalykus nebuvo kalbėta. Tai Rimas, vat, išklausęs tą istoriją, padėjęs apsitvarkyti, atsisveikino ir iškeliavo savais keliais. Mhm. Lenkimai maža gyvenvietė, todėl po dienos kitos jau visas miestelis žinojo, kad 13 name kas tai neiškaus darosi. Jau iš karto 10 žmonių stovi. Jau įdomu. Čia pasakysiu, kad Lenkimai tuo metu turėjo 507 gyventojų. O, tai jo, čia jau pusė Punsko. Pusė Punsko. Išgirdęs apkalbas, Rimas nusprendė Onos namuose apsilankyti dar kartą, paskambino ir susitarė, kad užeis vakare. 10 valandą mokytojas jau sėdėjo už keiktų namų virtuvėje. Ona jam sielojasi, kad naktimis tęsiasi chaosas, o blogiausia, kad nežinomoje jėga neleidžia miegoti vaikui. Vis metą ir metą jį lauk iš lovos. Jį tik tai, jos taip, pačios tik, niekaip neliečia. Tik vaiką, imant okay. tik vaiką. Rimas atsimena. Aš klausiausi šeimininkės pasakojimo ir atvirai pasakius, netikėjau nei vieno jos žodžiu. Tačiau jos namuose kažkas tą chaosą sukelia, bet kas, aš tada dar nežinojau. Tai jis nusprendė tą naktį
pasilikti ir pasižiūrėti, kas čia vyksta. Įdomu. Geras mokytojas. Taip. Maždaug 23 valandą Vaidas jau buvo paguldytas miegoti. Visose kambariuose palikta degti šviesa, išskyrus pas Vaidą. Berniukai palikta naktinė lampa, nes šviesoje miegoti vaikui irgi tikriausiai nelabai eitusi. Mokytojas ir močiutė liko šalia, kad vaikas nebijotų užmigti, nes jau tuo metu turėjo šiokių tokių problemų su miegu. Likus 15 minučių iki vidurnakčio, Rimas pasakoja, kad pradėjo jausti nepaaiškinamą nerimo jausmą, kuris spėriai virto siaubo ir baimės mišiniu. Prasidėjo dvasių vakarėlis. Pasak Rimo, namuose pradėjo siūbuoti šviestuvai, tiek smarkiai, kad vienam jų nukrito gaubtas ir tėškėsi velniop į žemę. Pašokęs nuo garso, jis puolė jungti šviesą ir vos tai padaręs savo akimis išvydo, kaip vaikas buvo išdrėptas žemėn iš lovos. Čia, kai sakau išdrėptas žemėn iš lovos, horizontaliai ištraukiamas laukan yra, žinai, išmetamas iš ten. Jo, kaip Hollywood'o filme, kokiam nenatūraliai atrodo. Kai vaikas buvo išmestas, prie Vaido prišoko močiutė ir bandė jį apkabinti. Tačiau tuo pat metu nematoma jėga stvėrė už vaiko kojų ir pradėjo jį kelti į viršų. Rimas atsimena. Vaizdas buvo šiurpus. Tokiu stačiu kampu išlaikyti kojas galėjo nebent labai geras gimnastas, bet ne 12 metų vaikas. Rimui pribėgus padėti nuo balažino ko atkabinti vaiką, kojos pasileido, vaikas krito žemyn ir pradėjo šaukti. Va jis, eina per kambarį! Žingsniuojančią būtybę Vaidas matė vienintelis. Tai vaiką kažkas aukštinkojom laiko, mėta iš lovos ir jis mato visą laiką kažkokį juodą siluetą bešmirinėjantį po namus. Tai nėra čiučkis polai. Bent jau jo nepažino niekas. Iškart lūpas apsilaižė. Akį sužibo. Tai iš tikrųjų buvo kitas konikas. Ona ir mokytojas bemaž 3 valandas praleido ramindami šoko ištiktą berniuką. Prieš liudininkui traukiant namo, Ona jam pradėjo pasakoti savo įvykių versiją. Neva dėl visko kalti kaimynai Antanas ir Marijona. Šie esą užsiima juodąją magiją ir ne kartą grasino į Onos namus prikviesti velnę. Blogiausiai įmanomi kaimynai, man atrodo. Jeigu juodąją magiją užsiminėja, man atrodo tikrai. Prieš 400 metų jau tie kaimynai būtų labai sveiki. Kratą. Inkvizicija. <Ja. laughs> Tie visi kaltinimai buvo neiš piršto laužti, nes kaimynai ne kartą skundėsi, kad Vaidas yra neklaužada ir ten jiem visokias negandas krečia. Tai, pavyzdžiui, šuns būda buvo jų pelį nunešęs, gyvulius iš tvarto buvo paleidęs. Ai, tai čia tas Vaido judrumas. Kuris okay. Šildomis kilės su akmenim padarė. Nu, žinai, gali būti toks... Pizdūnas, biškai. Nu, 12 metų lenkimuose, ką, neturiu kompo, žinai, 90 metų. Fuck, ale už šius demoną, už tokius dalykus, nu čia, žinai, viskai jau neproporcingai. Jie, žinai, tikriausiai yra taip dažnai tą dar, kad, kaip žinai, serinį žudikai užduodė dėl belenkokių nesąmonių, ten taip nepatik, kokius pavaužduodė, tai čia jau iki tokio lygio, kur tiesiog užmisa davo už sūnum velnio, kaip savo šeštą kažkokį. Tuo tarpu Rimas išklausė tą visą istoriją Onos ir patarė kaimynų inkviziciją neužsiminėti. Bet, dėl viso ko pasiūlė pašventinti namus. Sekusias vasaros dienas lenkimuose lydėjo įvairiausi bandymai išvaryti nelabai iš 13 namo. Kadangi Onos ir Vaido negandos buvo apskrėjusios visą miestelį, netruko siūlančių savo paslaugas. Pavyzdžiui, Respublika rašė, kad grupė vyrų sugalvoja tą velnę papjauti. Palaukit, apsiginklavo peiliais ir nelik dirbtinio intelekto sugeneruoti kompiuterinio žaidimo veikiai namo kampuose badė orą. Nice. Pala, ar jiem pavyko? Povlai, jokais. Bet žurnalistai aiškina, kad Vaidas vėliau vyrams pasakoja, kad velnė pavyko padurti į pirštą ir į galvą. Užtaikė porai vietų. O kas matė, iš kur žino? Mato tik tai Vaidas tą velnę. Ai, tai Vaidas pasakė, kad į pirštą įdūrėjo. Jis pasakė po to viso... O į kurį pirštą? Nu, vat, nedetalizavo. O tai nėra, kad...
Vaidas, reiškia, jis visą laikį kažkur mato fone toj istorijai. Ir niekas daugiau nemato. Ne, tik tai jisai. Jis po to pradėjo piešti tą velnę. Tai aš radau dvi versijas, ką jis piešia. Tai vienoje buvo, kad tiesiog juoda silueta. Kitoje buvo ten jau labai grafiškai pavaizduota, kad ten ožio su ragais veidas su iškritusiam, kad tom nekanopam aš neriam. Bet tada pagalvojau, kad gal biškai šiek tiek patirština tą visą versiją. O gal Vaido atsibodo žmonės su peiliais prie namo kampų ir tiesiog, jo, papjovė. Good to go. Čia, ir net matai ne prie išorinių kampų, vidinių kampų, čia namų viduje. Nu taip, kas nori, jūs dabar... Namuose kažkas bildo, tu nori 8 vyrų su peiliais tiesiog balančių oro namuose? Ne. Jo, bet tas... Nes čia tau reikia magic damage. Turi, pavyzdžiui, pašventi tam vandenį, pamirkyt, arba čia snako ištrinti. Bet čia tokia South Park scena yra. Saina vyrai, ja, taip pavalo. Tokia... Oh, I got it! Cheryl! Die, devil! It's man bear devil. Jo, bet vaikui ta visa situacija buvo ganėtinai baisi, nes nepamiršim, kad kai dieną bado peiliais kampus kažkas, jį vis naktį išmeta iš lovos ir jis beveik niekada nemiega. Ai, tai su pradurta galva ir pradurtų pirštų vis tiek įmėti. Jo, žinoma, troboje lankėsi ir klebonas, vaikščio ir pareigingai šventino kiekvieną tikriausiai neseniai subadytą namo kampą. I love it, kaip įsivaizduoti klebonas, kai ateina ten apvaikšto viską ir... Jis nežino, kas tai yra. Nu, tipo, kamon, kiek klebono apmokyti išminuot velnį iš tavo. Išminuot. Nu, tikrai, ir toks reikiamas liužvilgsnis. Nu, čia 3 biblijų reikės į vieną kampą. Tai, pasak Rimo, atvykus klebonui, kaimynė Marijona, ta pati, kuri neva juodosios magijos pagalba prišaukė onai velnę, kunigui reikia, kad šventinti ne namą reikia, o velnę vaiką. Ir nežinau, ar vaiką šventino, bet bažnyčios vietininkų darbo su namų rezultatu nedavė. Reiškia, kad čia jinai suponuoja Omen versiją, ar ne? Omen, taip pamina tą filmą. Jie sako, kad vaikas yra problema, kad vaikas yra velnis. Velnio apsėstas vaikas. Taip. Damien vardas. Ainės Damien. Ir žinai, iš jų perspektyvos, jeigu tau dingsta būdos, ką tu žinai, gal ten kokį triušiuką nukalęs buvo, nors apie tai žinoma nieks nerašė, ir tada pas tavo kaimynus prasideda šita kvaraba visa, kuri negana to, dar suburia žmonių tokia bendra beprotybė, nes atsiranda vyrių, kurie bado su peiliu orą, kas nėra standartinis užsiėmimas net ir 90-ais metais. Niekada. Tai atrodo, kad jeigu yra tas vaikas velnės, visai neblogai sekas iš tikrųjų iš to vietų jam kelti chaosą tokį. Lenkimų velnė ginti atvykęs buvo ir Vilniaus parapsichologijos akademijos įkūrėjas Vytautas Kazlauskas. Parapsichologijos. Taip, akademijos, prašyčiau, akademijos. Susidūrimas su lietuviškosios parapsichologijos šviesuliu turėjo būti išties įdomus, tačiau dėja patikimos informacijos apie patį susitikimą neradau. Kazlauskas neva pabuvo. Pasisakė, kad darbą atliko ir čia daugiau niekas nebesivaidins. Su virgulėm pavaikščiams. Bet Rimas sako, kad Kazlauskai išvykus vaiduoklis reivino kaip ir pridara ir tą pačią naktį nuldaužė pusę krosnės. Tai kitaip tariant... Wow. Nepadėjo. Čia vėl panašiai kaip ir ankstesniai istorijoje. Apsilanko kažkas, kas neva turi padėt, kaip ir Čiočkis pirmą kartą, ir pablogėja. Jo, yra tas toks leitmotyvas, kad tom... nežinau, esybėm, jos nemėgsta, kai jas bando kažkas išguit laukant. Tai jos tada eskaluoja situaciją. Ir rodo, aš čia? Nu, man irgi nepatinka, kai kas išvyt mane. Jo, ir ta kaip tik garsesnis pasidarai. Jo. Jeigu tavęs tuo metu sakai, ne. Jei teisingai supratau, ona Rimo patarimo nepaklausė ir kaimynus toliau kaltino užsiimant juodąją magiją. Iki tiek, kad buvo kreiptasi į lenkimų viršaitę Domarkienę, kad čia pasitelktų įstatymo raidę, ir pagaliau už kaimyno timtų juodosios magijos knygą. Bet jinai pasitelkė P ir X raidės įstatymą. Tu esi visiškai teisus. Lygiai. Taip ir buvo. Įsitikinus, kad dvasininkų, ekstrasensų ir įstatymo potencija šiam velniui suvalyti per menka, onai teko griebtis paskutinio šiaudo ir kreiptis ten, kur niekas nesikreiptų, jį turėtų nors menkiausią pasirinkimą. Ona atsigrėžė į Latviją. Kažkur aplink Rygą buvo rasta mediumė, kuri iš kart suprato, kad vaikas yra užkeiktas. Apsėstas, ne? Taip, užkeiktas, neapsėstas. Ai, ne, kažkas yra, vat, čiornoja magija, kažkas yra užmetęs ant vaiko kažkokį tai. Va, dar sakom, vat, kad mes esam toliau pažengę nei Latvijai, prašau. Žinoma, mediumė nepaliko visko veltui.
davė kažkokį magišką gėrimą ir liepė grįžus Vaidui jį girdyti 10 dienų be perstojo. Ir ką? Ir eureka! Pavyko! Neaiškus balzamas iš Rygos padėjo sustabdyti kone visą vasarą lenkimuose siautėjusias dvasias. Rygos balzams. Jo, ar Vaida priartino prie tėvo? Arba Rygos balzams, arba Bitnerio balzamą. Ma, aš taip pat tikrytau šaltinius. Kas apmokėjo tą knygą? Čia lenkimų velnio istorijos pabaigai dar pasakysiu, kad onos kaimynus Antaną ir Marijoną visą šitą šaršalas buvo taip švelniai tariant daveikęs. Baranauskienis knygos istorijos autorius neva su jais kalbėjo. Ir nors jie patvirtino, kad tikrai kažkas 90-ųjų vasarą pas Oną vyko, sakė buvo, taip švelniai tariant, nemaloniai nustebinti, kad juos apkaltino atliekant kažkokius burtus. Kai iš Vilniaus atvyko žmonės klausinėti, ar tiesa, kad Antanas, kaimynas, yra velnas, buvo nuspręsta kreiptis į teismą dėl garbės ir orumo įžeidimo. Wow. Ar buvo toks teismas, informacijos neradau, tačiau jei tikėti Baranauskienės knygą, Antanas ir Marijona taip ir liko įstikinę, kad tas vaikas Vaidas buvo apsėstas velnio. Namas juodas, ten viskas dega. Neužteko įrodymą. Dramatiška istorija, tikrai. Raugenų vaiduoklis. Pasakojimą apie rugėnus apsireiškius ant gamtinę jėgą mums perteikė Baranauskienės veikalas. Šį kartą kalbinti patys apsėstų namų gyventojai. Istorija buvo susilaukusi ir nacionalinio dėmesio. 2000-aisiais apie įvykį rašė didžiausias tuo metu šalies dienraštis Lietuvos rytas. Straipsnį persipublikavo tuo metu dar net metų jubilėjus nečventas portalas Delfi. Baranauskienės knygoje ir Lietuvos ryte patiktose fotografijose atvaizduoti tie patys žmonės, tas pats namas. Jei teisingai supratau, kažkur TV archyvuose yra net kažkuriai televizijai filmuotas reportažas apie įvykį, bet dėja, man jo rasti nepavyko. Kelkimės į 2000-osius Lietuvos bjauriojo ančiuko etapą. Minskas čia ir Vilnius, suprasi. Tulpinių gauja Kadamovo stiliumi žudo verslininkus ir teisėsaugos atstovus, vyriausybei vadovauti iškeliavusi Rolandą Paksą Vilniaus mero poste keičia jaunas ir perspektyvus politikas Artūras Zuokas, o Kaunas į Seimą išlydys savo merą, ubagų karalių Vytautą Šustauską. Oi, tai laikai. Tai laikai buvo 2000 metai. O, ho, ho. Žinot, koks yra įstabiausias dalykas dėl tų laikų? Kad jie buvo. Mes nusileidžiame į Rugėnų kaimą. Tuomet mažiau nei 30 gyventojų turėjusią gyvenvietę tarp Kėdainių ir Ariogalos. Taip labai labai vidury niekur, sakyčiau. Vėlyvas spalio mėnesis. Bjauriai pilka ir šalta, o artimiausia šventė visi šventieji. Mūrinėje sodyboje iš Kauno atvykstančio pusbrolio laukia Martynas Preikša, jo žmona Vida, 12-metė dukra Milda ir Martyno mama Elena. Užsukę giminę su savimi atsivežė knygą apie pokario metų Kėdainių krašto partizanus. Gimęs ir užaugęs Rugėnuose, Martynas puslapėse atpažįsta ne vieną pavardę. Pagautas istorijos, namiškiams užsimena, kad pokario siaubai neaplenkė ir namo, kuriame jie šiuo metu glaudžiasi. 46-aisiais stribai prievarta varė žmonės balsuoti už sovietinę santvarką. Vienoje sodybų susidūrė su pasipriešinimu. Svečiuose viešėjęs studentas Kazys kažką stribams piktai pasakė. Sovietinės šiukšlės jaunuoliai išsitempė lauk, nuvilko iki Preikšų namo ir tiesiog nušovė vietoje. Martynas, kaip priklauso normaliam dėdei, visą hebrą dar išsitempė lauką ir parodė tikslią vietą, kur va tos žudynės vyko prie jų namo. Pusbroliai išvykus, Preikšai apėjo gyvulius ir sugulė miegoti. Maždaug vidurnaktį mažoji Milda pradėjo žadinti savo mamą. Pasako, kad kažkas jai ir močiutei neleidžia miegoti. Peša už plaukų ir daužo per galvą. Jo skundas, palydimas kiekvienam mūsų kartos vaikui pažįstom, ai, leisk miegoti ir neišsigalvok nesąmonį. Nepasimetusi, Milda nuėjo į kambarį, kuriame miegojo su močiute, ir sugrįžo jau abi, pasisakė, kad baisu ir įsiprašė miegoti tėvų kambaryje. Visiems sugulus, plaukai pradėti tampyti jau ir Vidai bei Martynui. Pirmoji nusikaltimui tariamoji, dukra Milda, per ašaras gynėsi, kad čia tikrai tikrai ne jie. Visi vėl sugula. Tačiau Martynas prasileidžia smūgį į galvą ir tikriausiai neįtin poetiškų žodžių vedamas šoka iš lovos uždegti kambaryje šviesą. Po to sekusius įvykius nupasakoja mama Vida. Staiga į mūsų pusę iš virtuvės pradėjo lėkti lėkštis, puodukai, stalo įrankiai. Metama buvo smarkiai, nes indai atsitrenkę į sieną suduždavo, likdavo tik šukis.
Atsikėlęs vyras uždarė virtuvės duris, bet dideliam mūsų nustebimui daiktai buvo tebemetomi kiaurai per uždarytas virtuvės duris. Wow, kaip portalas. Jo, čia toks naujasnis, neteko man anksčiau matyti tokių atvejų, kad kiaurai kažkokiu būdu. Susidūrė su tokia tutifruti situacija, preikšiai tiesių taikymų kreipėsi į kleboną. Laimink namus, pas mus vaidenas. O čia matosi, žmonės išsilavinę, žino, kur reikia kreiptis išsyk. Chaltūros dvasininkas neatsisakė, pareigingai atvyko, pašventino namus. Tačiau, pasak Vidos, klebonas net nebandė slėpti, kad jo manimu ne dvasios čia kelia siaubą, o kitas Lietuvos kaimo siaubas – alkoholizmas. Tiesa, moteris gynėsi... Didžioji šmėkla. Didžioji, tai didysis siaubas. Šitam poterių nėra. Taip, bet Vida ir visa šeima nagynėsi, kad jie ne alkoholikai turi didelį ūkį, su daug, kurį reikia prižiūrėti, ir jeigu būtų alkoholikai negalėtų išlaikyti tokio ūkio, tai jų namuose buvo svetimas šitas reiškinys. O ar dėm, jų klebonė darydamas kažkokias išankstinės išvadas. Taip, atvažiavo čia iš savo miesto kokio nors kėdainių kokių, žinai. Ir... Trauk savo šventą antivaiduoklinį botagą geriau, o ne... Būtent, dirb darbą geriau. Nu. Kad ir kas baladojasi prie šių namuose, atbulomis rankomis atliktam pašventinimui išrašė riebų dvejetą. Ne tik sugrįžo, bet ir pradėjo smurtauti. Pagrindinė auka – dukra Milda. Mergaitė pradėtų sukioti rankos ir kojos, laužomi pirštai ir tampomi plaukai. Pasak Vidos, vieną naktį mergaitė net buvo stipriai smaugiama. Preikšų namų vėlė buvo itin agresyvi. Bandant gelbėti vaiką, mamai buvo lyg iš niekur sušerta į nosį. Tiek, kad teko imtis kraują valyti nuo grindų. Per galvą buvo gavęs ir tėvas. Kažkurį vakarą namų esybė iš jo rankų išplėšė prožektorių ir kalė vyrų į lūpą. Ją praskėlė, o patį prožektorių sudraskė į šipulius. O čia kaip reikint smurtautojas. Čia jau toks, jo, vėliai amičas. Rogėnų vaiduoklis tikrai neskamba taip agresyviai. Čia jau televizorius prisižiūrėjęs 2000-aisiais, jau agresyvesnis. Kuomet neužsiminėdavo buitinių smurtų, esybė buvo tiesiog užknisanti. Vokdavo daiktus, perdėdavo pinigus iš vienos vietos į kitą, į skutus drąsti močiutės maldaknikės ir oranžius, supjaustė mildos triukę, duonos kepalų langą išdaužė ir net taburetės centre išgremžė skylę. Taburetės nuotraukos beje buvo išspausdintos ir Lietuvos ryte, ir yra Baranauskienės knygoje. O niekas nepastebėjo, kad duonos kepalų išmušė langą, man vienam čia netinkai skamba. Net su minkštu kepalų išmuštum langą. Jo, sunkus, 700 gramų kokie. There's only one way to find out. Nu ką, einam kepladą. Midbusteriai. Tokio naujo lango, tai jau nelabai gali išdaužti. Jau, bet seną kaime. Jo. Absoliučiai nekviesk kunigo, kad matom, tik blogiau bus po to jį pakviesi. Šiaip jo, kol kas kiekvieną kartą eskaluojasi situacija po kunigo atsiradimu. Kelias naktis nemiegojasi, Vida kartu su Milda pasiprašė pernakvoti pas kaimynę. Tačiau esybė atsekė paskui ir naktį mergaitę išmetė iš lovos, o kaimyniai lupo į smilkinį. Žurnalistai kalbėjosi su kaimynė ir aprašė tą pokalbį. Kalbi močiutė tvirtino, jog Bilduko nekiek neišsigando, tačiau preikšų nakvoti daugiau neįsileis. Atsisakė netgi iš jų kitol imto pieno. O kolegos vaiduoklių žinovai ir entuziastai, kodėl vaikos renkasi? Nes vaikai, kaip sako ta keista ir nieko nepagrįsta vaiduoklių, poltergeistų ir kitų teorija, turi perteklinio psichologinio kažkokio tai tūrio ir juo geba, nežinau, iškviest dvasias arba judint daiktus, kad būtent brandos periodo ateina tas momentas, kai žmogus turi nepamatuotą, nežinau, psichologinių, parapsichologinių galių. Jo, imlesnė irgi, žinai. Ai, tai suaugę žmonės per neįdomus ir per pilki. Suaugę žmonės turi susiformavusią sąmonę, kurią sunkiau užvaldyti yra, arba sunkiau ją paskatinti veikti kažkaip, arba... Skirtingai nei ankstesnėse istorijose, smalsuolių būrio įvykiai nepritraukia. Kaip tik priešingai. Čia jau 2000-ieji. Taip. Rugėnų kaimo gyventojai preikšų pradėjo vengti ir iš vis nesilankyti pas juos svečiuose. Ir pieno neįmą. Jo. Liūdniausia, kad jaunoji Milda mokykloje sulaukė patyčių ir buvo pravardžiuojama Bilduke. Kas nėra bloga pravardė šiaip? Jo, bet žinai, Bilduke. Jeigu Milda galėtų valdyti tą vėlę ir tada ant tų vaikų ją projektuoti. O, taip. Aš jau matau tą mini trumpametražo filmą. Taip. Carrie. Apsisukas talai į kitą pusę. Tiesiog ne to žodžio prasme. Taip. Preikšai netgi išsikvietė policiją.
Tačiau organizuoto nusikalstamumo epidemijos kesantis pareigūnai tiesiog patrūkčio pečiais ir išvyko. Buvo dar kartą kreiptas į dvasininkus, tačiau papildomi šventinimai vaisių taip pat nedavė. Norint išginti Rugėnų dvasę, prireikė ištraukti sunkią artileriją. Kuniga? Preikšai išsikvietė ne ką kitą, o Lietuvos parapsichologijos mohikaną Vladimirą Azanovą. Oh, yeah. Nežinantiems, Azanovas, ko gero, yra žinomiausias ekstrasensas mūsų šalyje, dar iki šių dienų kažkokiu būdu patenkantis į TV laidas ir žiniasklaidos puslapius. Pavyzdžiui, 2020 metų interviu TV3 televizijai vyras pasakojo. Jeigu namuose būna siela, tai reiškiasi, kad jį viena koja čia, kita ten. Tada aš einu į kontaktą su jais, parodau koridorių ir siela išeina. Nes su kiekviena mirusia siela galime tokiu būdu bendrauti, ne visos jos paklūsta. Dažniausiai įstringa nužudyti žmonės, mirę ne savo mirtimi, įvykdę savižudybę, tada sielos kabo ore. Man atrodo, tam kiekvieno ekstrasenso pamfletai yra tie patys sakiniai parašyti. Labai kurios. Gali būti. Bet žinai, Azanovas yra žmogus, kuris teigia, kad išgyveno patyrė tris klinikinės mirtis ir visiškai žino ten, kas laukia po mirties ir jis jau kitur seniai. Jis matė raganius šiek tiek. Nu, sakykim, jo. Ekvivalentas šiuolaikinis. Šiuolaikinis, taip. Bet žmogus sako, kad patyrė tris klinikinės mirtis, lyg tai būtų kažkoks geras dalykas. Nėra, kad jau pasaulis ir gyvenimas ir visas tas antras pasaulis sako, kad gal jau gana. Jo, gal mes krūkyt, žinai, va. I told you 3 strokes ago. Nebe. Tai tokia pat išvada, kaip citatoje buvo minėjęs, Azanovas padarė ir atvykęs į Rugėnus. Ekstrasensas konstatavo, kad namuose siautė smurtinė mirtimi mirusio žmogaus dvasia, kurio energijos šaltinis – baimė. Pasak Azanovo, būdas su dvasia susitvarkyti yra paprastas. Pirmiausia, jis preikšams pasiūlė užpirkti mišes už žuvusį jaunuolį ir už jį pasimelsti. Tada savo energiją pakrovė 3 litrus šulinio vandens, kurį dukra Milda turės gerti 3 dienas. Okay. Lausi, ką tu turi omeny, kai pasakai, kad žmogus pakrovė 3 kibirus savo energiją? Aivarai, pusė šios laidos turi tą patį klausimą. Man kilo lygiai tas pats klausimas, į kurį aš atsakymo dėja neradau. Realiai, tai tikriausiai... Nuo vandenį. Aš 3 litrus. Ai, tai žinai, čia realiai... Kosmės tiek daug. 2 bambaliai po pusantro, vadu tokius bambaliai. Bet aš tikriausiai, kažkada vėlgi tokia South Park'o iškyla momentas, kur užsujama prida savo pirštus prie smilkinių ir tiesiog stenis stipriai, žinai, kol tas vanduo įsikrauna tiesiog jo. Ir nesiranda žmonių, o kur čia išmoko čia? O kaip čia pamatuot, kiek pakrauti yra? Jo. Yra termometras koks nors pakrovimo, žinai. Po to, kai Milda išgėrė vandenį, reikėjo iš 13 šventinių žvakių suformuoti ratą, jo viduryje pasodinti dukrą ir 13 vakarų melsis prie jos po 15 minučių. Man taip patinka šitos visos procedūros ir kodėl mes nesugalvojom kažkokių naujesnių ir juokingesnių? Ir tu nori juoktis, Povilai, bet pasak Baranauskienės, įvykdžius ekstrasenso paliepimus, dvasios įniršis palaipsniui menko, tik tai pabelsdavo jau langelius ir po to galiausiai namuose įsivyravo ramybė. Povilai. In your face. Aš tikėtojas. Tai ko nepadarė 2 kunigai ir dar nežinau kas, padarė Azanovas. Taip kad čia aišku reikėtų mums paimti šio pinigus dabar šitą plagą tikriausiai. prototoms@gmail.com Vladimirai, jeigu atsiūsk rekvizitų sąskaitą faktūrą iš savo kainyną. Išstatysim. Tai gerai klausytojai ir klausytojos, šio vakaro lietuviškų viduoklių istorijos kreitis jau užsiverė. Galima po truputį sugrįžti į realų pasaulį? Nenoriu. Tai dėja Povilai. Tai tokiu atveju eitų klausimas kolegos jums pirmiausia, ar nors viena istorija atrodė įtikinanti. O jei ne, gal turit alternatyvę savo versiją, kas ten galėjo iš tikrųjų asbesto nutikti. Namai, aš jau sakiau. Visi 3. Asbesto namai. Tiesiog apsinuodijimas
Asbestą. Polo nu, versija yra... Ei, tu sakai apsinuodimas, aš sakau įdomi patirtis. Aš įsivaizduoju situaciją, kai kas nors tave kreipiasi, kad Polo ten pas man mėgai dans ir tu ateini ir tiesiog pradedi kursis po namus ieškodamas asbestą. Taip. Iš karto ta prasme. Padanomas asbestanomas. Asbestanomas. Polas asbestano. Asbesta pavadinimą. Mažoje bendryje, kuri užsiima išvarimų vėlių iš jūsų namų. Išvarimų vėlių. Šiaip visas trys istorijos buvo, kaip man dabar LRT patinka tas šūkis, vienodai, ne, kažkokie skirtingi, vienodai įdomus. Tobula. Tobula. Ne, aš pamiršau, bet labai geras tas posakis, man labai patinka. Tai visos šitos istorijos lygiai taip pat man skambėjo. Aš, būdamas neįgėjęs tokių dalykų, visai su įdomumu paklausiau šitų dalykų ir nenorėjau galvot, ir nenorėjau debunkinti jų, kaip ir sakė. Ir pats pasakėjai. Tapai tikėtojų. Tapau tikėtojų, taip. Aš vis labiau tampu tikėtojų. Labiau apsimoka, kai būnius su jų būti tikėtojų, nes labai užvartat mane tada ir... O ar buvo kokių nors paaiškinimų? Ne, ne, tie šaltiniai, kuriuose aš skaičiau šitai, tai praktiškai visi, tai yra Baranauskienės ir Dombrovickio, tai jie visiškai tikėtojų yra. Žiniasklaidos straipsniai, tai Respublika ten, nu, tokiais durneliais to žmonės norėjo paversti. Lietuvos rytas buvo užsiminęs, kad... how the turntable. Būtent. Lietuvos rytas apie Rugėnų tą situaciją buvo užsiminęs, kad vyresnioji močiutė yra turėjęs psichikos ligų, bet ji nedalyvavo šito istorijoje kaip aktyvus personažas, tai nežinau, kam reikėjo tą faktą paminėti. Bet... Bandoma nuginti į tokį, nežinau, būtiškumą, nežinau, ten tarpusavio kažkokius erzinimusis ir pykčius. Nu, kažkas norėjo paerzinti, ne? Šiaip, ačiū, labai buvo labai įdomu ir aš noriu palikti šitas istorijas tam įdomumo, to įdomumo terpėje ir aš net nenoriu bandyti pats paaiškinti. Labai norisi likti čia. Jo, man tiesiog pačiam irgi smagu šiek tiek po... Tiek daug blogų dalykų pasaulyje yra, žinai, tiesiog įdomu apie vaiduoklius pagalvoti. Ar... Labai... Ypačiom dienom, ne? Ypačiom dienom. Aš noriu tikėti, kad vat, ateiti į namą ir badyti kampuose orą, tai neša kažkokį gėrį. Kodėlgi ne? Jo, kam gal tikrą velnę užmušti gali iš tikrųjų. Gal netyčia, vat, įdursi į akį ir viskas. Taip, pagalvok vėliau, galbūt su šita savo istorija, kažkam namuose, kas turi problemų, tu ką tik pažiūrė visą gerą patarimą. Kad orą, tik orą. Tik orą, nieko kito. Norba velnė, jeigu matosi. Bet ačiū, buvo įdomu, labai įdomių veikėjų buvo šitose visose istorijose ir visai apie jas negirdėjau. Nuo čiučkių. Ties čiučkių galima sustoti. Labai nuo čiučkio taškas. Vertinu 5 čiučkiais iš 5. Nice. Labai faina. Labai faina. Ačiū. Ačiū, Vilio, aš tai tikrai galiu prisidėti prie Povilo, aš irgi nesiimsiu kažko tai diskredituoti, turbūt čia gali ar neprigalvoti visokiausių versijų, kas ten buvo ir taip toliau ir panašiai, bet aš irgi norėčiau, aš visada, vat, jeigu su UFO man buvo sunku patikėti, aš visada buvau tas, kur kažkur ten toli kerteliai savo galvos nori tikėti, kad yra kažkokie tai vaiduokliai, tai kodėlgi nepasilikus ties tuo. Žiauriai geras išrankiai istorijas. Patiko, kad visur buvo liudininkų. Visur buvo daugiau negu tik tai tie pažeistieji. Ir šiaip įsivaizduoju savo, kad tai tikrai sunki situacija turbūt žmogui, nes pas mus pirma prielaida visur, pirma reakcija yra netikėt žmogum. O kai bando patys tvarkytis, kartais pavyksta. Bandė tvarkyti su kunigu, su ekstrasensu, su policija. Vieni būdai veiksmingesni, kiti mažiau kenksmingesni. Asbestanovo. O čia reikia tiesiog šamano. Jo, vietinio kažkokio. Jo, tau ateis ir... Man čia pat... Šieniai ir galvota. Rehabilituokime vietinio šamano pareigybę. Taip, reikėtų kiekvienoj savivaldybėj turi būti šamanas. Yra viršaitis, yra ten dar kažkas, tai reikia ir šamano. Jo. Šiaip skambėjo, lyg Tomas plagintų savo paslaugą. Taip, taip. Šamanas Tomas. Su savo peiliais atvyks į kiekvieną kampą. Ja. Ir šamanas su SZ, žinai, stilizuota viskas ten labai. Kažneka šamanas. Bonusas 1,5 litro pakrauto. Asmeniškai paties pakrauto. Call me čiučkai. Jo. Nežinau, iš manęs būtų tiek šiam kartui, tikriausiai ir iš jūsų kolegos turi nuojautą. Koks puikiai, dėl jūsų, bet gal ir turėjom ką pasakyti. Užkiškit, b***.
Norėčiau klausytojams priminti, kad jeigu jums patiko, ką girdėjo šiandien, turime į lietuviškas vaiduoklių istorijos, tai idėjų komposte laukia seniausia mano matyta vaiduoklių istorija, kurią užrašė Vaižgantas, nepamirškim, Vaižgantas, ne Čiučkis, ta prasme, o jeigu imam kunigus ir dedam hierarchiją, tai tikrai Vaižgantas yra aukščiau negu... Sunkaus kalibro. Iš didžiosios čia. Ir mūsų eilėjai, mūsų kombainė vis dar laukia kažkada mūsų mieliausių klausytojų atsiūstos kaip į pastą istorijos. Čia pasinaudosiu progą, tai mes praeitą kartą, kai prašėm, sulaukėm kelių istorijų, bet ne tiek ir daug, iš tikrųjų. Tai jūs, jeigu esat patyrę kažką su ant gamtiškumo, ne pasikoglinkit atsiūst. Taip, Vaidai. Vaidai. Detalėje prašykit ir mes tikrai skaitome, nes įdomu pasižiūrėti ir norėtume ilgainiui, pasidalinti. Taip, šituo spūkį raudonoj šviesoj. Taip. Tai jo, gal mus kažkur kitur galima pasiekti dar? Jo, mus dar, man rods, galima pasiekti, jeigu neklystu, Facebook'e, Instagram'e liktai. Kontribijo. Wikipedia'o galima jau? Nemanau, tikriausiai. Dar galima ne mus visus, bet pasiekti vieną mūsų kylančią žvaigždę, Tomą. Lenkija vis dar šneka pasirodo. Ir dar šnekės ilgai po rinkimų tikriausiai. Čiauška šneka kažką. Jo, žinok. Ausys kaista. Todėl tikriausiai būtų įdomu žiūrėti pas Tomą ant Facebook'o sienos, į ką šneka Lenkija. O mes tikriausiai sakome iki kitos savaitės, kas esat kontribi, o kas ne, tai iki už 2 savaičių. Bet už savaitės mes 4 ir... Vaižgantas. Ir Vaižgantas, jo, čia bus ultimatyvus pasirodymas. Taip, definityvus, sakyčiau. Tašką dedantis ant ilgai. Tai iki. Mėly klausytojai, dar neskubėkit išsijungti epizodą. Mes, kaip ir visada, norim ištarti pačias širdingiausias savo padėkas mūsų fainiausiam, geriausiam kontribi remėjom. Tai ta proga norėtume ačiū pasakyti Arnoldui, Zigmantui, Robertai, Linui, Mantui, Martynai, Juozui, Vytautui, Kuzmico, Tomošui, Justinui, IT, Sanitariniam Hermetikui, Chmieliauskaitei, Arūnui, Agniai, Ignei, Reitanui, Donatui, Unicornui, Linui, Jonui, Arminui, Remigijui, Viciniui, Part in the Beard, Viliui, prašom, Povilui, Sūnui, Palaidūnui, Jėvai, Tomui, Saidai, Martynui, Sozi su 0 ir 2 z, Vitalijai, Justinai, Riokui, Minlegui, Martynui, Evelinai, Ruteniui, Deimantai, Gabrieliai, Agatai, Medai, Arnui, Titui, Medai, Erikai, Emai, Skalvijui, Marijui, Dimjaškiui, Dijai, Viteniui, Skrusdelytei, Birutei, Pablo de Silio. Stiglio, Pablo de Stiglio, ačiū tą. Bropniukui, Šarūnui, Zilvinui, Baronui von Solkenzo kepsloku, Retro Gintarijai, čia du atskiri, Lukui, Laurinui Šalytaus, Ramūnui Pievai, Rokui, Mikolmorui, Sauliui, Kamiliai, Tomui, Povilui, Vytautui, Martynui, Marijai, Ramūnui, Laurai, Anelijai, Godai, Chemijos gydytojai, Tomui, Evelinai, Gretai, Egliai, Kristinai, Bobiui! Yes! Austėjai, Eglynui, intermedicininiam technobildukui. Visai tema šį kartą. Interdimensiniam, ne? Jo, teisingai atsiprašau. Intermedicininiam? Taip. Tai interdimensiniam technobildukui. Egliai, Navickų džiaugsmui, Martynui, Pauliui, Daivai, Nedui, Tadui. Čia du Tadai, ne vienas su 2 vardais. Tadai kvadratu. Brisiaus galui. Henkai. Brisiaus galai. Ingridai, Gintautai, Edvardai, kas skaitys, tas gaidys. Right back gera čia, man. Gera čia pavarį. Deimantai, Gyčiai, Modestai, Agentui Kuperiui, kiek valandų, Begemotui ant ledo, Andriui Nasvyčiui. Nežinau, kad su pavardė. Sakinys gavo. Kiek valandų Begemotas ant ledo. Begemotui ant ledo. Kedz Lionkaitai, Dr. Clown, mano vardu Ryčiai, Kristinai, Laurynui, Jurgiui, Tumai. Ir mes turim Tumą. Taip. Kiprui, Tadui, Ryžam Gaurui, Matui, Gedrutei, Darijo, Inesai, Ignui, Elenai, Donatui, Marinai, Elvinai, Martynui, Dovilaizeriui, Jurgitai, Tomui, Pipinam Trumpajam, Kukavo, Horror Show VG,
Tomui, Beatai. O taip pat... Ačiū, Ūlai, Žaibui, Laurai. Laura Žaibas. Pamiršau raidę. Martinai, Sigitai, Agniai, Roidefumei. Laurai, Gabijai, Andriui, Martynui, Edita Tapačiai. Šlykščiam seniui. Irmantui, nu. Pauliui, ananasinių vafliukų gurmanui. Maladėts. Yes, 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 yes. Disgusting. Bohemai Ruoniui, Domantui, Nabagiai, Jovarui, Raganiui kaip krėviai. Jurintai, Luidžiui, Šakočiui be šakų, Jauda on drugs, Almuksasui, Mantui. Okei. Okay. Čia bus blogai. Tratata, tralele, pimpirimpi, opapa, niukiniuki, tririri, trali vali, pipipi, kuzituzi, karapuzi, tinki, vinki, marmaluzi, olele, tralele. Čia vienas buvo vardas. Ir žiūrėjau, jeigu vienas kėminį praradai, sakys, manęs tai nepasakys. Bus blogai jo. Orintai, Čiharai, Major Tom, Laurinui, Juozui, Didui Bybui, Špunpeliui, Rimantui, Badzimbiškių Kamienui, Vilmai, Tautvidui, Aurimui, Kopustei, Martynui iš Raufos, Dianai, Tulpaitei, Liohai, Eiviliai, Neringai, Ugniai, Živiliai, Jevai, Gyčiui, Eitvidui, Jek pirdolė kaip gerai, ir Kluotojui, Tautvidui, Žietūnai, Arūnai, Katablankui su Katamlankiukais, Peleidžiukams, Liudai, Daivai, Marzazilui, Mantvidui, Egidijui, Emilijonai, Jevai, Martinui, Godai, Dainiui su vienetu, Dietlovo meškutėms, Radzvilai, Giedriui, Erikai, Eglei, Trijai ir Ženkliukas, Michigo, Artūrui, Rasai, Duke Silver, Julijai, Ritai, Dainorai, Liniui, Duonatui, Pemetrai, Justinai, Kristinai, Benediktai, Mantūsui, Toviliai, Mariui, Dariui, Egzybau, Laimonas, Vil, Pikabuzabu, Birutei, Eimontui, Birutei, Baronui, Arūnei, Neringai, Nykštukų fabrikėliui, Ingridai, Vaidui, Viktorijai, Jevai, Gerdai, Laurynui, Rapolui, Barškalui, Brigitai, Gretai, Renatai, Max Galingumui, MG, Migliai, Donatui, Tadui, Jogiliai, Vaidotui, Vnurčikui, Mindaugui, Kiprui, Simai, Migliai, Pauliui, DJ MTV, Monikai, Akviliai, Tomui, Simonai, Artūrui, Donatui, Džiugui, Mindaugui, Pauliui, Lau, Domatui, Bass Queen, Reinaldui, Martynui, Reptilijui, Ugniai Barborai ir Simonai. Ir be abejonių, jokių, minimalių netgi. Net jeigu jum nekyla galvot, kad buvo abejonės, kad dėkošim Austėjai, Elvinui, Šarūnei, Vytautui, Agnainiui, Lagaminui, Juliui, Arnui, Čarliui iš be abejo Verdiansko, Ponui, Jorui, Kompostui, Gvidui, Medžiui, Justinai, Rutai, Vilitai, Antanui, Urtei, Eglyniai, Viktorijai, MD, Pauliui, Renatai, Audriniui, Mr. Mindaugui J, Rimai, Vikai, Kornelijui, Donatui, Kestui, Linai, Aušriniai, Arštikiui, Darislovui, Jolitai, Darislovui, Jolitai, Aušriniai, Erbreideriui, Justai Pripustei, Editai, Zabirkai, Thustiniai, Džiogui, Giedrai, Šliaužytei, Sandrai, Karoliui, Maiklui, Skotui, Kristinai, Indrai, Ingra, Onnn, Ui, Ai, Kristinai, Darui, Daugelieniai, Tėvo Vamždžiui, Juditai, Astai, Eimantui, Middelfart, miestas Danijai, Gretai, Matui, Lukui, Antropikui, Doviliai, Rekui, Daimoškinui, Linai, Gustiai, Irmantui, Ernestai, Tomui, Mykolui, Gretai, Kristijai, dviem metram be galvos, Kamiliai, Vaidotui, Pauliui, Deimantai, Audrai, Jojui, Melitai, Arūnui, Rūtai, Rytenai, Ingai, Gretai, Silvijai, Robertui, Marijui, Rimai, Pauliui, Redai, Laimonui, Agniai, Doviliai, Arnui, Pijui, Mindaugui, Doviliai, Agliai, Meškiui, Donelaitei, Robertai, Augustijai, Mykipūrui, Soliukiai, Geruliai, Almantui, Justui, Vytautui, Migliai, Darui, Dėdei, Tomui, Mantui, Akučkaitai, Tadzikočiui, Benui, Editai, Žygimantui, Linai, Eglei, Gediminui, Evelinai, Sauliui, Tadui, Vygai, Arnoldui, Raimondui, Solveigai, Povlui, Raimondui, Mykolui, Mantui, Simui, Vytskai, Gretai, Jonui, Marijai, Mildeliai, Mindaugui, Aušrai, Doviliai ir Albinui. O taip pat padėkos žeriamos ir šiems žmonėms. Iman Zyman, Eliui, Martynui,
Irmantui, Karolinai, Liudui, Videopunk, Dievui Agurkui, Gailiai, Inai, Monikai, Pisimantui Makštučiui, Viliui, Remigijui, Dariui, Inesai, Gintai, Ritai, Egliai, Aidai, Monikutei, Skirmantei, Viliui, Kristinai, Eimantui, Alvitai, Mariui, Vytautui, Tomui, Egliai, Julijai, Robertui, Povilui, Jus, Jorindai, Gretai, Mildai, Andreliui, Dominikui, Rasai, Arūnui, Edvardui, Justei, Marijui, Mariui, Arminui, Stepan, Šarūnui, Rūtai, Auritai, Justinai, Kunigundai, Venskūnaitai, Mirandai, Kūgiui, Mugiui, Mikui, Eirimei, Ainui, Domantui, Justinui, Rolandui, Gabrieliui, Tomui, Medoniui, Greitai, Rasai, Akviliai, Nešeipindai, Ufonautui, Edvinui, Sauliui, Arvidui, Purplelicious, Nastiušai, Brigitai, Linai, Vaidui, Eugenijui, Monikai, Walter Punk, Giedriui, Lincei, Aistei, Nerijui, Marko, Gabrieliai, Antemeridijam, Meškaugiai, Ingridai, Gretkai, Agnietai, Daliai, Jurgitai, Karoliui, Gabijai, Jovitai, Simui, Pauliui, Sigitui, Šarvuotui, Lukui, Giedriai, Benui, Nutaiki, Tomuigi, Tomasino, Andriui, Tomui, Kasijai, Neringai, Bučinskaitai, Simonui, Rokui, Sauliai, Linui, Gyčiui, Robertui, Martynui, Agnei, Davidui, Viltei, Vaidzei, Migliai, Viktorijai, Dainui, Tom, Gerdukai, Kotrinai, Mantui Cool, atsiprašau. Mantui Cool. Simonai, Jurgitai, Vaidošiui su V, Kamiliai, Gabrieliui, Gedrantui, Pauliui, Juozui, Tyliai, Justinai, Pčč, Tomui, Benui, Erikai ir aišku, Živiliai. Ačiū. Return the slab or suffer my curse.